labai gerai, stipri komanda, iš tikrųjų rungtynių tempas buvo gan neblogas. Iš tikrųjų dėl iki pergalės pritrūko paprastų situacijų, kurių neišnaudojom, tai daug prametėm baudų metimų, iš po krepšio pramesti metimai, paskutinis stogas, paskutinė ataka, nu ir viskas susidėjo į tą. Manau, varžybos buvo labai geras. Varžybos sunkės buvo, mūsų mažai susirinkę buvo. Prastas labai varžybos, labai, sakyčiau, šio sezono prasčiausias buvo pagal žaidimą. Bet nurašykim viską ant švenčių, kad nesusirinkom. O pergalė, ką žinau, sakykim, kad mums sekis tiesiog. Kai kuriuose momentuose gal labiau ir viskas. Nes nėra šiaip kažkokių ten pliusų, minusų išvardinti, dėl kurių grinai faktų laimėjau. Net lentą jaučiu, gal pralašėm ir taip toliau, bet laimėjom, tai laimėjom. Sveikinu šį sezoną, šiais metais teisingiau savo komandą. Tai va, viskas, ačiū.